Į Kauno Žalgirio komandą jau šiandieną susitiks su Zelionos Goros Stelmet ekipa. Pirmasis mūšis Eurolygoje ir apie būsimų varžovų žaidimą mes kalbame su Kauno Žalgirio komandos treneriu skautu Evaldu Beržininkaičiu. Sveiki, treneri. Sveiki, gyvi. Na, visų pirma, žiūrint į Zelionos Goros Stelmet komandos žaidėjų renkamą taškų dalį, krinta į akis gynėjai. Jie atrodo renka daugiausiai taškų. Kaip yra iš tikrųjų? Ar tai yra pavojingiausia žaidimo grandis šioje komandoje? Kad pavojingiausia galbūt nebūtų galima taip tiksliai pasakyti, bet jie tikrai labai aktyvūs ir tos draugiškos rungtynės, taip pat, sakykime, jų Lenkijos taurės finalas parodė, kad be abejo gynėjai renka didžią dalį taškų. Ir čia ypač būtų galima išskirti jų 20 numerį, tai yra Mateuša Ponitka, nežinau kaip tiksliai tarsi, kadangi jisai tikrai ir tarkime, taurėje 26 taškai, dabar oficialios buvo jų pirmos Lenkijos lygos rungtynės, jisai vėl virš 20 taškų surinko, tai taip, kad tikrai labai aktyvus ir pavojingas jų žaidėjas. Kokį žaidimo braižą propaguoja Stelmet treneris Sašo Filipovskis? Ar tai greitai žaidžianti komanda, ar mėgstanti lėtą pozicinį žaidimą? Be abejo, kai yra galimybė, jie užtraukia į greitą puolimą ir ypač svarbus žaidėjas, sakykime, jų pirmas numeris amerikietis Bost, kuris labai gerą paduoda pasą, bet jeigu, tarkime, sugrįžo varžovą į gynybą, jie, kaip sakė, neforsuoja, sustoja į pozicinį ir tada jau tęsia gan drausmingą pozicinį puolimą. Na, vieša paslaptis, kad Kauno Žalgirio komanda šiemet pradeda sezoną pasistiprinusi priekinėje linijoje. Ar tai turėtų būti mūsų komandos stiprybė, žaidimas per savo bokštus, aukšto ūgius? Be abejo, pas mūsų jėga būtent priekinėje linijoje yra tikrai didelė. Prieš juos be abejo turėsim pranašumą, galvoju, po krepšių. Tačiau jie taip pat yra pavojingi, tik tai, sakykime, ne tiek po krepšiu, kiek su savo tolimais metimais. Nes jų ypač ketvirtieji numeriai tikrai mėgsta žaisti tą vadinamą pick and popą, atšokti ant tritaškio ir mest tolimus metimus. O kaip jų penktieji numeriai? Ar irgi yra metikų galinčių pataikyti iš toliau? Iš penktų numerių, sakykime, Lietuvai gal labiau pažįstamas Borovnikas, kuris galima artimą vidutinį mest ir Ričaniukas, kuris po krepšių daugiau žaidžia. Du skirtingo tipo penktieji numeriai, ar ne? Jo, bet kitas labai yra, sakykime, toks jau skirtingas Ševčikas, kaip irgi kaip penktos pozicijos žaidėjas, kuris tikrai meta tritaškį drąsiai. Žalgiris turi ilgą atsarginių žaidėjų suliuką, taigi nebeda, jeigu vienam žaidėjui rungtynės nesėkmingos, galime į aikštelę mesti, į kovą mesti kitą krepšininką. Kaip yra Stelmet komandos atveju? Ar tai yra komanda, kuri priklausoma nuo savo lyderių, o ant atsarginių žaidėjų suoliukų neturinti ką pasiūlyti mačo eigoje? Na, pagal jų lygį nėra taip, kad, tarkime, startinis penketas išeina ir nėra kam žaisti. Vis tiek yra žaidėjų, sakykime, tiek gynėjų, tiek aukštesnių pozicijose, kurie pakankamai sėkmingai keičia starto penketų žaidėjus. Tai to suoliukų ilgiau taip labai jau ir nesureikšminu. Nematokime, ar ne? Gerai, teorija lieka, tegu teorijai, dabar praktika. Evaldai, turite kažką mums paruošęs, kas tai būtų? Parodysiu vieną pagrindinį derinį, kurį labai daug žaidžia ir būti, kad kaip jau minėjome, kad jie turi gerus metikus, jis stiprius gynėjus pakankamai, tai šitas derinys. Toks puikiai iliustruojantis derinys, ar ne? Šitas derinys yra būtent gynėjams ir pavadinimas lygtais ragai žemai. Pirmas atsivaro kamuolį, žaidžia tokį lengvą pick and popą su penktu, ketvirtas matome tuo metu leidžiasi žemyn, iš jo ateina trečias, paima kamuolį ir gaunasi, kad tiek pirmas, tiek antras subėga į pokrepšį tą zoną ir gauna užtvaras iš penktų ir iš ketvirto. Čia vėl jie renkasi, gali kryžiuotis, gali tiesiai išeiti vienas į vieną pusę, kitas į kitą. Ir čia svarbu mums bus neužkliūti už užtvarų, kad sekti juos paskui, nes vėl kaip šiuo atveju ir matome, jeigu truputį užkliūsim, paliksim laisvą ir iš karto gausim metimą. Šį kartą amerikietis ir liko metimą? Ne? Taip, šį kartą amerikietis, sekantis vėl tas pats derinys ir matome vėl išėjimas ant tritaškio. Ir šiuo atveju kitas žaidėjas, 55 numeris Košarikas, atsilaisino. Užstrigo gynėjas už užtvaros ir jisai turėjo gerą situaciją išmest kamuolį. Derinį visada praėjo nuo žaidėjų
bet, kaip sakant, užsibaigė su pirmo ir antro numerio, tai yra žaidėjo ir atakuojančio gynėjo užbaigimo priklausomai, kuris yra laisvesnis, kuris išeina į geresnę situaciją. Taigi pagrindinis uždavinys apsiginti nuo metikų, nuo jų poderinių išvestų metikų metimų. Taip. Tai be abejo bus ir nuo metikų, ir kaip sakiau, nuo aukštų, kurie vėlgi nelabai patogu būna gintis, kadangi jie mėgsta su tais tolimais metimais ištraukti mūsų, sakykime, didelius žaidėjus iš baudos aikštelės, ir ten vėl tada jau jų gynėjams atsiveria labiau laisvai keliai krepšio link. Tai ką, Evaldai, ačiū už puikią analizę ir sėkmės Lenkijoje. Ačiū labai.